Rūšiavimo nauda akivaizdi, bet kaip tai daryti, žino ne visi. Kaip atliekas rūšiuoja Vilniaus regiono gyventojai? Kokius pokyčius atneša ES sanglaudos fondo investicijos į komunalinių atliekų tvarkymo infrastruktūros plėtros projektą? Šį projektą įgyvendina Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centras, kuris siekia kartu su Vilniaus regiono gyventojais kurti švarią ir kokybišką aplinką. Reportažuose kalbėsime apie tai, kaip gyventojai prisideda prie atliekų kultūros kūrimo ir ką žino apie atsirandančias patogesnės rūšiavimo galimybės. Savo rūšiavimo patirtimi šiandien dalyjasi socialinės iniciatyvos Draugų uogienė autorė Violeta Masteikienė. Kokios yra jūsų rūšiavimo patirtys? Kadangi turi du namus, vieni iš jų yra Vilniuje, kiti yra Ignalinos rajone, tai tos rūšiavimo patirtys skiriasi. Vilniuje mes rūšiuojame atliekas, tačiau minimaliai. Už tai kaime galim gyventi visiškai kitaip, kadangi šalia yra kaimynai, kurie turi irgi gyvuliukus, tai viskas, ką mes naudojam, praktiškai yra sunaudojama, labai minimaliai išmetam. Tekstilė irgi stengiamės jau iki galo, arba tai keliauja irgi atiduodam kaimynams, arba keliauja į specialius konteinerius. Kodėl iš viso pradėjo rūpėti tos temos? Aš nežinau, ar buvo toksai momentas konkretus, bet žinot, man 44 metai, aš užaugau dar posovietiniai sistemoje, kur daug dalykų nebuvo. Ir mano tėvai, sakykime taip, rūšiavo ir naudojo viską, ką mes turime, labai taupiai ir labai atsakingai, todėl kad, nu, kaip ir dauguma to meto visuomenių, daiktų tiesiog nebuvo. O kaip jūs žiūrite į tą vartojimą? Na, sakėte, kad vis dėlto tai yra kaip ir natūraliai jau susiformavęs dalykas atsakingai tai žiūrėti, bet paprastais pavyzdžiais. Ar pavyzdžiui, nuėjus į parduotuvę, apsvarstote kokį daiktą, nepirksiu, geriau nusipirksiu vieną geresnės kokybės, nei daug kažkokių prastesnių. Labai stengiasi save apriboti, kažkaip tai būti sąmoningas, bet realybėje iš tiesų įvyksta dar visi tie dalykai. Tik tai tiek, kad paskui, nu, taip irgi save žiūri ir vertini kūrybiškai ir galvoja, kaip panaudoti. Tai maisto neišmetam labai daug, tikrai neišmetam labai daug, nes aš mėgstu gaminti, visa šeima iš tiesų mėgsta gaminti, tai mes suvartojam vis tiek. Su drabužiais yra šiek tiek sudėtingiau, bet stengiuosi nelaikyti jų spintoje dalintis. Turbūt vienas iš tokių spintos valymų darbų buvo Dress for Success. Ten tikrai gerai įsivaliau spintą ir atidavau tuos drabužius kitoms moterims. Dress for Success yra iniciatyva, kuri surenka drabužius ir pasidalina jais su moterim, kurios pačios bando atsistoti ant kojų, sakykime, po tam tikrų gyvenimo lūžių. Tai toksai yra dalinimasis, plus dar moterų pagalba moterims. Kuriate iniciatyvas, kurios taip pat skatina susimastyti? Papasakokite, ką kuriate? Tai jeigu kalbėti apie dalinimosi, apie atsakingą resursų panaudojimą, tai va, tai iniciatyva Draugų uogienė. Kilusi iš to, kad, nu, aš matydama, kaip buvo obuoliai, aš pagalvojau, reikia sugalvoti kažką. Tai yra resursas. Tą resursą reikia įdarbinti mūsų visų naudai. Bet veikia viskas dabar taip, kad jeigu jūs turite sodą, kur yra per daug obuolių, galite mums pranešti, mes sujungsime su gausiom šeimom ir tiesiog jūsų kaimynais, kurie gyvena šalia. Ateis, jums patogiai laiku nusiskins, sutaupys pinigų, neišleis jų maisto pirkimui. Jeigu turite moliūgų, obuolių, agurkų, svarainių, bet ko, perteklių, tikrai atsiras žmonių, kuriuos tai nudžiugins. O jūs irgi, manau, kad nudžiugins ir bendravimas, susipažinimas su jūsų kaimynais aplinkui ir tai, kad jūs panaudojate atsakingai tai, kas tiesiog būtų supuvę. Kodėl jums asmeniškai yra svarbu rūpintis aplinka? Tai viskas yra susiję ir jeigu mes iš tiesų išmetam vieną daiktą, tai mes nepagalvojam, kad mes išnaudojame ir išmetame tai resursus, kurie yra sukurti to daikto užauginimui arba sukūrimui. Tai yra transportas, tai yra vanduo, tai yra elektros sąnaudos, tai yra žmonių darbas, viskas yra tokiame cikle. Tai yra ne tai, ką tik tai mes matom, ten ne marškiniai, o daugybė pastangų ir sąnaudų, kurios įdėtos, kad sukurti tą daiktą, kad sukurti tos marškinius, sakykime. Ir juos išmesdami, mes tiesiog išmetam didžiulę dalį to, ką galėtumėm atsakingai panaudoti ir švaistomės. Pasakoja Violeta Masteikienė. Reportažai finansuojami ES sanglaudos fondo ir Vilniaus apskrities atliekų tvarkymo centro lėšomis. Šio ir kitų reportažų įrašų galite pasiklausyti YouTube kanale Atliekų kultūra.